Labadiena, gerbimi klientai, mėly kolegos. Tikiuosi mane girdite gerai. Aš dėja negaliu išgirsti jūsų, bet labai tikiuosi, kad viskas techniškai teisingai veikia. Tik sveiki prisijungę prie SEB banko organizuojamos verslo telekonferencijos apie nūdienos pačias turbūt svarbiausias ir aktualiausias verslo temas. Pradėsiu nuo prisistatymo. Mano vardas Vilius Juzikis, esu SEB banko verslo bankininkystės tarnybos vadovas, o šios dienos telekonferencijos metu pasistengsiu būti jos moderatoriumi bei užtikrinti, kad per mūsų suplanuotą laiką jūs gautumėt maksimaliai naudingą ir aktualią informaciją jums bei jūsų atstovaujamoms įmonėms apie esamas aktualijas. Taigi, Lietuvoje turime jau 7 karantino savaitę. Panašiai yra ir didžiojoje Europos dalyje bei kitose žemynuose ir nebijotinai tai tapo milžiniškų išbandymų valstybėms, verslui ir gyventojams. Taip kaip pasikeitė mūsų visų gyvenimas, bendravimas, darbas, laisvalaikis, nebijotinai tai turės didžiulį, net sunkiai suvokiamą poveikį tiek mums asmeniškai, tiek visai socialiniai visuomenės raidai. Ir stebėti šį pokytį, analizuoti bei pratintis prie jo turbūt visiems yra nemažas išbandymas. Bent jau man asmeniškai tai tikrai. Tai kartais tai yra malonumas, kartais tai yra tikrai sunkus išbandymas priprasti prie tos vadinamos nekomforto zonos, kada na, ne savo norų iš tikrųjų esi išstumtas iš komforto zonos. Dėl karantino ir vadinamojo to social distancing pasikeitė ir didelės dalies įmonių veikla. Tai kaip organizuojamas darbas, bendravimas kolektyve, suburtos virtualios komandos pasikeitė pats bendradarbiavimas tiek įmonės viduje, tiek ir jos santykis darbuotojų, santykis su išorė, tai yra pagrindiniais partneriais arba na, angliškai vadinamais stakeholderiais, su interesuotais asmenimis. Pasikeitė ir mūsų visų bendravimas. Štai ir mūsų įprasta verslo pusryčių formatą su jumis, gerbiami ir mėly klientai, SEB banko inovacijų centre, kurį mes turėdavome, taip pat keičiame į skaitmeninę erdvę ir telekonferencijos būdu tikimės su jumis glaustai pasidalinti naujienomis apie mūsų šiandien 3 atrinktas temas. Ir pradėsime būtent nuo šios krizės, vadinkime tai poveikio verslui. Ir labai džiaugiamės galėdami pristatyti Beną Adomavičių, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto vadovo magistrantūros strateginio valdymo modelio vadovą, kuris su jumis ko ne pirmaisiais pasidalins tyrimo rezultatais, kaip paveiktos įmonės elgesi, kaip jos reaguoja į krizę, kokius privalumus ir ar naujas galimybius ar iššūkius įžvelgia Lietuvos vadovai. Ir turbūt aš detaliau nieko nepristatau, nes tikiu, Benas pats puikiai supažindins mūsų atlikto tyrimo rezultatais. Antroje pristatymo dalyje pakviesime jūs, tikiu, gerai jums pažįstamą SEB banko ekonomistą, Tado Povilauską, pristatyti pasaulio ir Lietuvos ekonomikos pokyčių įžvalgas. Ir galiausiai, trečioje mūsų šio webinaro dalyje pakviesime SEB banko finansavimo paslaugų departamento direktorę Rūtą Gucu pristatyti ekonomikos skatinimo kryptis ir priemonės Lietuvoje. Mūsų lūkestis, kad tai būtų interaktyvi diskusija šiomis temomis, tiek kiek tai įmanoma. Todėl labai raginčiau jūs, norint užduoti klausimus pranešėjam, pateikti juos šios klausimus žinute, pranešimo ar pranešimo metu, arba iš karto po pranešimo žinučių skiltyje. Jūs turėtumėt matyti dešinėje lango ekrano jūsų pusėje žinučių skiltį. Tai juos užduokite ir po kiekvieno pranešėjo mes turėsime 5 ar 10 minučių tiem klausimam aptarti ar diskutuoti. O aš nieko daug ilgai nelaukdamas, iš karto noriu pakviesti mūsų gerbiamą svečią, Beną Adomavičių, pristatyti jo atlikto tyrimo rezultatus ir ką jis, kuom jis galėtų pasidalinti su mumis. Taigi, Benai, prašome. Gerai, ačiū už pristatymą.
Žinote, tie titulai ir pavadinimai kartais būna labai ilgi, tai sutrumpintai aš dirbu su įmonių vadovais ir savininkais, padėdamas jiems suprast, kas yra strategija ir kaip ją įgyvendinti universitete ir už jo ribų. Ir vienas iš iššūkių, su kuriais mes visi susidūrėme, ko gero, yra susivokti, kaip ta situacija keičiasi ne tik tai anekdotinių vienos kitos įmonės pagrindų, bet suprasti plačiau, kas vyksta. Ir ta proga aš nusprendžiau atlikti šį tyrimą, kurio siekis ir buvo trejopas. Iš dalies suprasti, kaip pasikeitė situacija, antra vertus, kaip įmonės sureagavo ją, ir be abejo, nes įdomiausia dalis man bent jau, tai yra kokie lūkesčiai, ko tikisi vadovai ir kiti. Pats tyrimo pagrindas yra visos eilės konsultacinių įmonių tyrimai, kurie tuo pat metu vykdomi, tai klausimai yra sugretinami. Atliktas tyrimas buvo tarp kovo 29 ir, kaip matote, balandžio 11, tai atsiminkite, kad ganėtinai daug dalykų jau pasikeitė irgi nuo to laiko, situacija labai greitai kinta. Tačiau galiu pasidžiaugti, kad virš 343 respondentai buvo, tai reidžia prognozuoti bent jau maždaug 5% paklaidos ribose. Ką tai reiškia jums, tai kai jūs matysite skaičius, kurių skirtumas yra mažiau negu 5% viens nuo kito, tai lyg ir reiškia, kad nėra realaus skirtumo, nes kitą kartą žmonės klausant, kitaip sukristų atsakymą ir ko gero gautųsi labai panašų skaičiai. Žodžiu, mes ieškome skirtumų, kurie yra didesni nei 5%. Tai kas tie buvo žmonės, kurie šnekėjo, atsakė ir pasidalino. Ir didelis ačiū jiems, ir jeigu jūs esat vienas iš tų žmonių beklausantis, tikrai dėkui. Pagrinde atsakė įmonių vadovai ir aukščiausio lygio vadovai, tai reiškia generaliniai direktoriai ir panašų žmonės, tai kartu sudėjus, kaip matote, 85% respondentų yra pačio aukščiausio lygio vadovai, strateginio lygio, taip pat apie 12% yra žmonių, kurie yra vidurinės grandies vadovai. Mes su jumis išgirsim nuomonės tų žmonių, kurie geriausiai mato visos organizacijos situaciją ir galvoja apie tai, kur link eiti. Jei pažiūrėti į sritis, iš kurių buvo dalyviai ar kas atsakinėjo, tai pagrindinės trys sritys, kaip matote, geltonai pažymėtos, tai sudaro virš pusės visų respondentų, yra mažmeninė ir didmeninė prekyba, gamyba bei profesionalios paslaugos. Kitų sričių yra šiek tiek mažiau, todėl labai sunku daryti sritinę analizę, ir aš to vengiau daryti, mes šnekėsim apie apibendrintus vidurkius. Ką tai reiškia interpretuojant rezultatus, kad jeigu jūs esate iš maitinimo pavyzdžiui ar kitų sričių, kurių respondentų yra labai nedaug, tai turėkite omeny, kad ko gero to tyrimo rezultatai ne visai gerai atspindi jūsų konkretaus sektoriaus situaciją. Jeigu žiūrėti pagal įmonių dydį, kurių respondentai atsakė į klausimus, tai mes turime apie pusę įmonių, kurios būtų laikomos mikro įmonėmis, darbuotojų skaičiumi mes turim šiek tiek daugiau link stambesnių įmonių, bet jeigu taip šnekėti apie pasiskirstimą įmonių Lietuvoje, tai didžiąją dalį pyrago sudaro mikro įmonės, kurios turi iki 10 žmonių. Šitame tyrime kur kas geriau reprezentuojamos ne mikro įmonės, o smulkios, vidutinės ir stambios įmonės, nes jų yra daugiau negu pačioje ekonomikoje. Tai turėkite tada omeny tokius vat, nuokrypius interpretuodami rezultatus. Tai COVID virusas kaip meteoras įsirėžė mum į žemę ir sudrebino ją visiems, arba beveik visiems. Ir natūraliai klausimas buvo, tai kokią pirmą neigiamą pojūtį, kokios pirmas neigiamas pasekmes pajuto verslai. Čia yra šiek tiek daugiau smulkaus teksto, bet žiūrėkime į viršų, į pradžią. Na, neišvengiamai dėl karantino 61% respondentų pasakė, kad pradėjo dirbti nuotoliniu būdu. Didžioji dalis be jokios abejonės turėjo atšaukti įvairius susitikimus, susirinkimus, bet raudonai pažymėta na visai eilė atsakymų, kurių esmė yra ta pati, kad įmonėm ženkliai sumažėjo pajamos ir paklausa, ir dėl to įmonės pajuto na vieną ar kitą neigiamą poveikį. Tai apibendrintai, jeigu žiūrėti, kaip įmonių respondentai tą poveikį vertina, jie didžioji dalis apie 87% sako, kad na,
patyrė labai reikšmingą pajamų sumažėjimą ir finansinė padėtis smarkiai pablogėjo. Tai lyginant su praeitą krizę, nes darėme panašų tyrimą 2009 metais, tai yra ženkliai didesnė proporcija įmonių. Praktiškai nesitikėjau, kad tiek daug įmonių bus taip smarkiai pajutę. Mes toliau pašnekėsim detaliau. Bet yra ne tik tai neigiamos pasekmės. Kaip matote, vienas iš klausimų buvo, kokios yra teigiamos. Ir nors ketvirtadalis sakė, nieko čia teigiamo iš vis nėra. Bet apie pusę pasakė, kad na, tai, ką mes jaučiame, kas yra teigiama mūsų versle, yra tai, kad išmokame naudotis nuotolinėmis priemonėmis ir šis webinaras, ko gero, yra geras pavyzdys, kaip tai pavirto mūsų dabartinę realybę. Bet koks yra poveikio gylis, na, kiek tai yra gilu ir svarbu? Tai sekantis klausimas ir buvo įvertinti per tą krizės laikotarpį tuo metu, per tą mėnesį, kai įvestas karantinas, kiek pakis, ar kiek jie tikisi, kad pakito darbuotojų skaičius ir pajamos. Tai viršui matote, kad 7 iš 10 respondentų sako, kad jų pajamos sumažėjo, na, nenuostabu matant prieš tai buvusius skaičius, o 1 iš 10 sako, kad padidėjo. Kitaip tariant, na, mes visi suprantam, kad yra verslų, kuriem pasisekė, kurie laimėjo šitos situacijos, bet santykis tokių verslų yra 7:1. Tai kiekvienam vienam verslui, kuriam pagerėjo, tenka 7 verslai, kuriem pablogėjo. Maža to, jei žiūrime į tai, ant kiek pablogėjo, tai pamatysim, kad tiem, kam pajamos sumažėjo, jos vidutiniškai sumažėjo 47%. O tiem, kam padidėjo, jiem padidėjo vidutiniškai, kaip matote, 27%. Kitaip tariant, maža to, kad pablogėjimų yra 7 kart daugiau nei pagerėjimų, taip pat gylis yra ženkliai didesnis ir įmonės tikisi, na, patiria kur kas daugiau skausmo negu tie, kurie keli, kurie laimi, nes ir tų, kurių padidėjo, vidurkis yra perpus mažesnis. Kas yra gera naujiena, bent jau tuo metu, kai atsakinėjo, kad nors 7 iš 10 įmonių respondentų pablogėjo situacija, bet tik tai 34% atleidinėjo žmonės. Kitaip tariant, tik 1 iš 2 įmonių, kuriom reikšmingai sumažėjo pajamos, jau atleidinėjo žmonės. Tada didžioji dalis stengiasi išlaikyti tuos žmonės. Be jokios abejonės, kuo ilgiau trunka karantinas, kuo ilgiau įmonės neturi pajamų, jos bus priverstos žmonės atleisti, nes tai yra, na, ko gero, sunkiai išvengiama daugelį įmonių vien todėl, kad kai sumažėja pajamos tokiu dydžiu, tai yra ne 10, ne 20%, kuriuos gali dar amortizuoti, bet dydžiu, kuris yra 50%, įsivaizduokit, ką reiškia vidurkis 50. Tai reiškia, yra įmonių, kuriuom ir 100%, ir 90, ir 80, tai jie priversti imtis priemonių. Kuo ilgiau tęsis ekonominis poveikis, tuo daugiau įmonių bus priverstos mažinti, be jokios abejonės. Gera naujiena, kad išties daugelis vadovų stengiasi žmonės išsaugoti, leisti atostogų ar kitus dalykus daryti tam, kad galėtų nors kiek juos išlaikyti. Žiūrint toliau apie tai, kokių veiksmų ėmėsi ar imsis tiesiogiai reaguojant į tą krizę, kitaip tariant, gesinant gaisrą. Na, čia ko gero nieko surprizo didelio nėra, jūs patys tų priemonių jau greičiausiai ėmėtės arba imatės šiuo metu, tai atšaukimai, kelionių draudimai, higienos priemonės. Bet šalia tų akivaizdžių dalykų po truputėlį matosi ilgalaikiškesnių tokių poveikių. Tai yra investicijų stabdymas, perdėliojimas funkcijų ir darbų, atostogų išleidimas, kaip matote, 1/3 įmonių išleido darbuotojus, sutarčių peržiūrėjimas. Ir mes tikimės, kad greičiausiai ateityje tų priemonių skaičius, tokių ilgalaikių struktūrinių verslo perstvarkymo priemonių tik tai didės. Mes vėliau dar pažiūrėsime į rezultatus, ką žmonės sako, galvodami apie ateitį. Kita vertus, nesvarbu, kas yra vadovų galvoje, kas juos neramina. Ir klausant apie tai, kokias 3 pagrindinės nerimus ir rūpesčius žmonės patiria, vadovai patiria, galvodami apie tą krizę, tai, kaip matote, didžioji dalis apie 57% respondentų rūpinasi dėl finansinės krizės, dėl recesijos,
ir dėl sumažėjusio vartojimo, kas turi na, tiesioginį poveikį. Šalia to net 7% įmonių rimtai galvoja, kad jie gali bankrutuoti dėl, na, kaip matote, tų pasekmių. Bet tai yra vis dėlto pradinė reakcija. Labai svarbu pagalvoti, kas bus toliau. Kaip elgsis organizacijos, reaguodamos į karantino švelninimą, ką mes jau dabar ir patiriame ir ateitį. Tai tuo metu, kai respondentai galvojo, klausiant jų apie tai, ką jie planuoja daryti, kai karantino priemonės bus atšauktos, jų atsakymai išsidėsto taip. Pusė įmonių planuoja koreguoti verslo strategiją ir tai suprantamas dalykas, nes ankstesni ilgalaikiai sprendimai buvo priimti tam tikrom prielaidom ir tam tikrom aplinkybėm grindžiantis. Šiuo metu tos aplinkybės daugumą įmonių ženkliai pasikeitė. Vadinasi, būtina yra peržiūrėti ilgalaikius sprendimus. Jeigu prieš tai mes šnekėjom apie gaisro gesinimą ir kaip mes grįšim į gaisravietę dirbti, tai vis tiek galvodami apie 2-3 metų nuotolį į priekį mes ko gero turime turėti kryptį aiškesnę ir ją reikia perdėlioti. Taip pat labai didelis yra poreikis didinti našumą ir mažinti veiklos kaštus, kai sumažėja pajamos be jokios abejonės, tai yra geriausiai kontroliuojamos dalys, leidžiančios suvaldyti pajamų srautus. Bet šalia to, šalia tų akivaizdžių dalykų, taip pat malonu matyti, kad ganėtinai didelė dalis, 40% respondentų siekia jas seks įvesti naujas prekes ir paslaugas, investuoti į raštingumą, pasisemti patirties iš kitų šalių ir tą patirtį pritaikyti čia, nes ypač su šiuo virusu mes matome, kad kai kurios šalys anksčiau pradėjo tą ciklą, vadinasi, galime iš jų išybei tą pasimti, žinoma, atsargiai vertinant mūsų specifiką ir panašiai. Kaip atrodys reikalai už vasaros? Ko tikisi respondentai galvodami apie dar tolimesnę ateitį? Jeigu šnekėti apie pačią COVID krizę, net ne karantino, būtent krizė, kurią tai sukels, tai dauguma respondentų tikisi, kad krizė truks apie 7 mėnesius. Kitaip tariant, praktiškai iki 20 metų pabaigos. Ir čia nėra kažkokių labai jau didelių skirtumų tarp lygių vadovų, na, galbūt vadybininkai šiek tiek pesimistiškiau mato pasaulį, ir įmonių dydžių. Daugmaž respondentai šiuo atveju pritaria. Tai nereiškia, kad taip iš tiesų ir bus. Čia tiesiog yra lūkestis, nes mes visi suprantam, kad tai labai priklausys ir nuo to, kaip greitai ir gerai seksis suvaldyti virusą, ir ką kitos šalys darys, ir dar visos eilės kitų prielaidų ir poveikio. Tai tam, kad įvertinti tą ilgalaikę raidą, aš pasinaudojau McKinsey scenarijais, kurie išdėlioti yra maždaug tarp dviejų ašių. Vertikalėje yra, kaip gerai ir greitai pavyks suvaldyti patį virusą, tai yra biologinė medicininė dalis, ir alternatyvos yra greitai ir efektyviai, dalinai efektyviai, kas reikš, kad kai kuriuose šalyse ar regionuose vis periodiškai įvyks pakilimai ir padidėjimai viruso infekcijų, arba visiškai neefektyviai. Horizontalėje yra klausimas apie tai, kaip gerai suveiks ekonomikos skatinimo priemonės. Visos vyriausybės praktiškai vienu ar kitų priemonių dabar imasi ir mes jas matome. Ir vėlgi, jų priemonių poveikis gali būti įvairus, nuo ne visiškai neefektyvių iki labai efektyvių, kurios greitai padėtų restartuoti lėtėjančią ekonomiką. Tai tuo pagrindu McKinsey išdėliojo 9 scenarijus. Jeigu jūs domins detaliau, čia yra nuoroda, kai jūs gausite pranešimo skaidres, galėsite pažiūrėti ir paskaityti, bet iš principo jie ir varijuoja tos įvairios alternatyvas. Svarbiausia yra, ką galvoja Lietuvos vadovai. Tai galvodami apie Lietuvos situaciją, čia matote vertikalėje respondentai, kaip pasiskirstė pagal skirtingas scenarius. Tai pagal viruso suvaldymą 16% galvoja, kad efektyviai, atitinkamai 63% vidutiniškai ir 18% neefektyviai. Taip pat apie ekonomikos skatinimo priemonės. Vėlgi atsiminkite, kad didelė dalis tų skatinimo priemonių buvo tik tai skelbiamos ir paskelbtos. Aš tikiu, kad dabar tie skaičiai, ko gero, būtų labiau optimistiniai.
Bet galutinės įvertis yra scenarius A1. Tai, kitaip tariant, lūkesčiai respondentų yra, kad virusas karts nuo karto sugrįš regione arba na, mūsų aplinkoje ir kad skatinimo priemonės bus vidutiniškai efektyvios. Tai galvodami apie tai, koks tai yra poveikis ir kokia trukmė, pamenate, žmonės sakė 7 mėnesiai, tai McKinsey bent jau analitikai prognozuodami tokius dalykus, štai kokias prognozes kėlė A1 scenarijui. Tai žiūrint į eurozoną, jų lūkestis, kad 20 metais pati ekonomika susitrauktų apie 10%, o sugrįžimas į ekonomikos lygį prieš krizinį įvyktų 23. Vėlgi mes nežinom, tai yra prognozės, bet jos yra tikrai liūdnesnės negu galėjau tikėtis. Ir mes pamatysime tikslesnės prognozės Lietuvai kitų pranešėjų šiandien metu ir galėsite ir užduoti klausimus. Bet čia yra tas netitikimas tarp kiek pati krizė truks, tai yra kiek truks kritimas, kur čia atrodo lyg ir nuomonė žmonių yra ganėtinai panaši. Bet iššūkis mums yra, kiek laiko truks kilimas. Ir kaip matote, tas kilimas gali būti netoks greitas, kaip tikimės. Vėlgi, jie prognozavo visą eurozoną. Lietuva šiek tiek išsiskiria ir mes išgirsime tikslesnės prognozes vėliau. Taip pat dar vienas klausimas, kuris buvo, tai per kiek mėnesių galėtumėte restartuoti ar vėl pradėti savo verslą. Ir respondentai čia sureagavo sakydami, kad vidutiniškai per 3 mėnesius. Tai nuo karantino atšaukimo jiem užtruktų apie 3 mėnesius tam, kad grįžti į įprastas vėžes. Ko tikisi 20 metų gale? Tai kaip įvertinant pačią karantino priemonės atsigavimą, kaip galų gale turėtų susidėlioti respondentų lūkesčių rezultatai? Tokio klausimo metu respondentai kalbėjo apie 3 elementus, tai yra pajamas, pelną ir darbuotojų skaičių. Tai kaip matote, na vienareikšmiškai, beveik 8 iš 10 tikisi, kad sumažės ir pajamos ir pelnas, ir apie 1/2 tikisi, kad darbuotojų skaičius sumažės. Tai neišvengiamai vestų prie žmonių gebėjimo pirkti sumažėjimą, ir be jokios abejonės tai turės ilgalaikį poveikį ekonomikai ir vartojimui. Šalia to labai svarbu įvertinti, kiekgi sumažės. Ir jeigu žiūrėti apie gylį sumažėjimo, tai skaičiai vėlgi ganėtinai įsingi. Kaip matote, jei pamenate, prieš tai buvo sumažėjimas dabar šiuo metu 47% vidutinis pajamų, tai tikisi, kad šitų visų metų lygyje tas sumažėjimas sieks apie 1/3, apie 32%. Nors čia padidėjimo tom įmonėm, kuriom pasisekė ir pajamos pakilo, kaip matote, jau skaičiai yra panašus. 27% vidutinis padidėjimas, tai nors proporcija nepasikeitė, bent jau lygiai šiek tiek suartėjo. Pelnas krenta dar labiau, nes žmonės siekiam išsaugoti, vadinasi, aukojam pelną, leidžiam kainas. Ir darbuotojų skaičių sumažėjimas prognozuojamas yra apie 20%. Tai jeigu 1/2 įmonių mažina 20% vidutiniškai darbuotojų skaičių, tai vadinasi apie 10% bendrai. Jeigu pagalvoti apie tai, kokie bus tie vis dėlto struktūriniai pokyčiai, ilgalaikiai dalykai, kurie net ir pasibaigus krizei išliks nepakitę arba išliks nuolatiniai, tai respondentų nuomonė, bent jau jų veikloje, pagrindiniai elementai labai aiškiai matosi. Paspartinimas elektroninės komercijos įvedimo ir vidinių procesų skaitmenizavimo. Taip pat, kas mane labai džiugina, tai nuotolinio darbo galimybės įvedimas. Jeigu prieš šį karantiną mes kars nuo karto pažaisdavom ir kai kurios įmonės būdavo pažangesnės šito požiūriu, tai matome, kad didelė dalis, beveik 1/3 respondentų, sako ir galvoja apie tai, kad jie nuolatos įves tokią galimybę, kas bent jau tiem, kurie gyvenate didmiesčiuose, būtų nuostabi naujiena, tai reiškia mažiau kamščių gatvėse, tai reiškia lengvesnį pravažiavimą, daugiau parkingo vietų, ir jeigu jūs jau turite tą galimybę, jeigu norim baigti kažkokią optimistinę natą, tai galvokite apie tai, kaip suteikti vis daugiau darbuotojų nuotolinio darbo priemonės, net ir po to, kai šita krizė baigsis.
O pabaigai įstrigo viena citata respondento, kuris sako, kad na, laikas vėlgi susidėlioti, susikratyti ir nors nežinomybė yra truputėlį gazinanti, bet yra galimybė ir aplenkti. Mes žinome istoriškai, kad kiekvienos krizės metu dažniau negu bet kada kitais atvejais persiskirsto rinkos dalys. Ir tiem žaidėjam, kurie rinkoje yra na, ne pirmoji ir ne antroji vietoje, tai yra didelė galimybė pajudėti į priekį ir į viršų. Tikiu, kad tokių galimybių rasite ir jūsų verslo situacija, nepriklausomai to, kaip sunku dabar, ilgalaikį perspektyvoje taps geresnė. Ačiū už jūsų dėmesį ir laukiu jūsų klausimų. Tai dėkoju. Benai už tikrai išsamų ir įdomų tyrimą bei jo pristatymą, kokios įžvalgas galima išvelgti. Aš žiūriu, ar mes turime klausimų. Matau vieną, o kokius online sprendimus SEP kaip verslo įmonė per šį laikotarpį padarė. Čia turbūt klausimas ne Benui, aš jį gal vėliau šiek tiek atsakysiu, bet kol kas pabandykime išnaudot, kaip sakyt, Beno galimybę Benui užduot klausimus, kol jų nematau mūsų žinučių skiltyje. Aš pats turėjau vieną klausimą, gal užduosiu. Iš tikrųjų, Benai, minėjote, kad COVID krizė sieks 7,3 mėnesio berods. Toks lūkestis. Jo, teisingai, čia įmonių lūkestis, bet ar buvo detalizuota kokia tai krizė? Nes na, daug kur yra eskaluojama iš tikrųjų, kad krizė bus trijų tokių kaip etapų. Pirma yra ta vadinama sveikatos krizė, tada yra ekonominė krizė ir tikėtina po ekonominės krizės išsisuks jau ir finansinė krizė. Tie 7,3 mėnesio jie apimė kažkokį, kaip jūs vertinate tą terminą, laikotarpį 7,3 mėnesio, labiau jis čia visi trys. Tai klausimų formuluoti ir buvo būtent tokia, kaip jūs ir paminėjote, kiek mėnesių truks COVID-19 krizė. Tai nėra skirstoma į finansinę ar ekonominę krizės dalis, nėra skirstoma į medicininę dalį. Ir dėl to mano prielaida yra, vėlgi aš tiksliai nežinau, nes respondentai tiesiog reagavo į klausimą, kad jie galvoja apie tai, na, kada kritimas žemyn baigsis ir kada jau pradės kažkas važiuoti į viršų. Bet tai yra tik mano spėjimas. Ypač įvertinant, koks yra laikotarpis, 7 mėnesiai yra tipiškai tas vat, būtent kritimo pabaiga ir kažkoks grįžimas. Aš manau, kad vis tiek vėlgi realybė parodys savo, kokia ta krizė tikrai bus. Bet supraskim, kad pasekmė yra kokia. Jeigu aš tikiuosi, kad tas kritimas tęsis 7 mėnesius, tai be jokios abejonės aš iš karto stabdysiu bet kokias investicijas, peržiūrėsiu, investuosiu į tai, kas tik mane gali pastatyti į geresnę poziciją, vadinasi, skaitmenizavimo ir online sprendimai, ko gero, iškils į viršų, taip pat ir efektyvumo didinimo. Tada bandau peržiūrėti savo kaštus, ir be jokios abejonės atitinkamai bandau suvaldyti pinigų srautus. Apie pelną, ko gero, daugelis jau mažiau galvoja, kur kas daugiau galvoja apie kaip užtikrinti, kad laivas nenuskęs. Nes gylis, vėlgi pabrėšiu dar kartą, tokio dydžio ir tokio masto pajamų sumažėjimo ne tik per karantiną, bet ir per likusius metus, kurių tikisi, aš nesu matęs, žinoma, dar gal jaunas truputėlį, bet tai tikrai poveikis yra ženkliai didesnis, negu galbūt mes matome iš tokių anekdotinių pastebėjimų. Makroekonominių lygių visada tie rodikliai truputėlį vėluoja ir galbūt čia jau banko analitikai galės pasidalinti savo įžvalgomis tiksliau sekančią pristatymę. Tikrai taip, netrukus toj pakviesime banko ekonomistą Tadą, bet dar matau vieną klausimėlį, iš tikrųjų, ir jūs irgi vaizdavote kreivėmis prognozuojamą ekonomikos atsigavimą ir turim klausimą, tai iš prognozės gaunasi kreivė tarp U raidės, aš suprantu, ir V raidės atstatymo ekonomikos, tai turbūt jūsų komentaras, aš manau, kad jis tai tikrai tai patvirtina, taip? Na, tas scenarijus yra sukurtas McKinsey analitikų. Jis man, tiesą sakant, labiau primena L raidę su
betampančią ar benorinčią tapti ūraidę, bet jeigu taip labai grubiai išnekėti, tai mes matom labai greitą ir gilų kritimą, kurį ką tik visi patyrėme, geroji naujiena, kad mes jau link pabaigos jo einam, ko gero. Pati didžiausia ta, na, nukritimo dalis. Bet vat, tas greitis, kaip kopsime į viršų, labai ir priklausys nuo sąveikos, kaip greitai galėsime sumažinti apribojimus, nes bus saugu tai daryti, kaip greit turėsim priemonės, vakcinas ir kitus medicinės priemonės, kad suvaldyti tai, kas liks, ir kaip gerai suveiks skatinimo priemonės tam, kad tie verslai, kurie bus išgyvenę, tai galėtų kuo greičiau didinti savo apsukas ir judėti į priekį. Mhm. Turime klausimėlį, iš kokių sektorių buvo apskambinti respondentai? Gal trumpai apie pačią imtį? Tai pačios, kaip matėte, buvo šeštoje skaidrėje paminėta, didžioji dalis respondentų, vienas penktadalis yra mažmeninės ar didmeninės įmonės, apie 18% sudaro gamybinės įmonės, ir apie 16% profesionalių paslaugų įmonės. Dar 10% aukštų technologijų, IT ir panašiai, ir statybos ir nekilnojamo turto vystymo įmonių respondentų. Visa kita yra tokios labai smulkios. Tai dėl to meno atstovų, sveikatos apsaugos atstovų, restoranų, kavinių nuomonių šis tyrimas neatspindi. Aš tikėčiausi, kad pas juos tikrai skaičiai ko gero dar baisesni, bent jau dalies iš jų. Tai vėlgi labai atsargiai vertinkite šitos rezultatus, bet kaip bendrai tendencijai pamatyti, aš manau, kad ko gero pakanka informacijos. Hai, paimkim paskutinį klausimėlį. Ar buvo klausimas dėl įmonių investicijų į IT dalį, nes įmonės tikėtina dirbs daug daugiau nuotoliniu būdu? Tai jeigu šnekėti apie lūkesčius, kaip matote, įvedimas, ta, trys esminiai dalykai, ką įmonės tikisi pakeisti ilgalaikį perspektyvą susijusiai su IT. Tai darbas nuotoliniu būdu, online e-komercijos sprendimų paleidimas arba bent jau integravimas į savo veiklą ir skaitmenizavimas vidinių procesų, leidžiantis jiem vėlgi dirbti efektyviau, našiau. Jeigu jūsų veikla yra susijusi su tais trim sprendimais, tikėtina, kad jūs matysite reikšmingą paklausos padidėjimą ir tai yra tikrai puikia galimybė. Čia linksmana ta baigiant turbūt klausimų sesiją, cirkuliavo toksai, galim pavadinti paveiksliukas, tai yra ar klausimas, kas labiausiai paskatino jūsų IT proveržį įmonėse ir iš visų įmanomų atsakymų variantų buvo COVID-19. Iš tikrųjų, tai aš čia turbūt galiu tik paantrinti ir, na, kaip kiekviena krizė atneša tam tikras galimybės, turbūt kaip kiekvienas sukrėtimas atneša ir didžiulį tikrai technologinį šuolį, žiūrint ir istoriškai, galbūt negeriausi pavyzdžiai, bet taip yra. Tai aš turbūt ir kadangi buvo klausimas iš tikrųjų SEB atžvilgiu, kaip verslo įmonė per šį laikotarpį kokius sprendimus SEB atliko, tai tikrai galim pasakyti, kad na, teko labai mobilizuoti ir mum, kaip bankui, visus IT resursus, keičiant tiek procesų organizavimą banko viduj, tiek santykius su klientais. Tai kaip pavyzdys, galėčiau paminėti, turbūt prieš porą mėnesių įdiegus naują sistemą, turbūt girdėjote, vasarį mes keitėme savo pagrindinę sistemą. Tai yra visų pagrindinių ir kreditavimo paslaugų paraiškos bei sutartis gali būti pasirašomos dabar jau neišeinant iš namų, tai yra nuotoliniu būdu. Taip pat akivaizdžiai pamatėme, kad karantino metu sunku pasikviesti verslo įmonės atstovą į banką dėl suprantamų priežasčių, tai tikrai daug dėjome pastangų ir jau džiaugiamės galėdami pranešti, kad suteikėme galimybę tiek papildomą, tiek ir pačią pirmą sąskaitą atsidaryti nuotoliniu būdu, neteinant į banką. Tai tikrai pokytis, kurio laukime mes kaip kolegos, kaip banko atstovai, iš tikrųjų ilgai, bet tai va, šita krizė mus paskatino. Na ir pabaigai turbūt čia gal toks trumpas anonsas, kad kitą savaitę mes planuojame iš tikrųjų rinkai pristatyti naują e-komercijos sprendimą. Tai yra visiškai pokytis, vadinamas mūsų e-komercija 2.0 versija. Tai tikrai bus vienas geriausių sprendimų rinkoje elektrinės parduotuvės turintiems verslams, kuomet vienos sutarties pagrindu bus galima surinkti lėšas praktiškai iš visų Baltijos šalyse veikiančių bankų, tarnaus visus kortelių turėtojus. Tai, bet aš plačiau nieko nekomentuosiu, kitą savaitę bus atskiras pranešimas, tai sakite, naujienas bus išsamiau. O dabar mūsų laikas jau artėja prie Tado ir noriu pakviesti Seb banko ekonomistą Tadą Povilauską.
taip nuosekliai pereiti nuo įmonių nuomonės apie krizę ir apie poveikį joms prie Lietuvos ir pasaulio makroekonomiką. Taigi, Tadai, perduodu žodį. Ačiū Viliau, ačiū Benai ir sveiki gerbiami klientai. Taip, 25 minutės mūsų informacijos atnaujinimu, nes vis tiek darėm pastaruoju metu keletą pranešimų ir jums, tai kas naujo ir kokios nuotaikos ir ką mes matom. Tai matom, kad ypač Lietuvoje, švelninant karantino sąlygą, švelninant apribojimus, pavadinkim po tokio pirmojo šoko, kuris buvo suprantamas, kai daug verslų net negalėjo dirbti, bet koks sąlygų švelninimas, jis yra sutinkamas teigiamai ir su tam tikru optimizmu, bet manom, kad tas optimizmas, jisai labai greitai pavirsta į tokį kuklų realizmą arba net niūrų realizmą, kad iš esmės sąlygų atlaisvinimas, jisai leidžia dirbti, bet pajamos yra ženkliai mažesnės negu anksčiau. Šituo atlaisvinimu ypač džiaugsis, manau, irgi dauguma Europos šalių, kurios tik tais dar gegužę ketina stipriau atlaisvinti apribojimus. Tai reiktų pasidžiaugti mums kaip Lietuvai, kaip Baltijos šalims, kad Lietuvoj krizė, būtent kalbant apie sveikatos sistemą, jinai buvo suvaldyta pakankamai gerai ir greitai. Ir tuo, kad šiuo metu Lietuvoje jau veikia muziejai, bibliotekos, visos parduotuvės ir planai per artimiausias porą ar tris savaitės sušvelninti dar gerokai sąlygas, tai yra... Na, puiki naujiena, kaip sakyti, mūsų verslui, ypač kuris veikia vidaus rinkoje, tai šituo tikrai galim, kaip sakyti, pasidžiaugti. Ir tik tais vienintelis klausimas yra, kad kiek ilgai tuo džiaugsimės, tai yra, ar nebus naujo protrūkio. Galbūt vėlgi patikiu dešiniai, matot pavyzdį Austriją, sakyčiau, mes na, panašiai ėjom su Austrija, ten aišku, gal užkrėtimai buvo ankstesni, bet tiesiog panašių metų buvo paskelbtas karantinas, jie pradėjo švelninti sąlygas, turbūt panašiai mes seksim jų pėdom ir dėl mokyklų, dėl darželių atnaujinimo, tai kol kas geros naujienos, kad na, tiek Lietuvoje, tiek Austrijoje, tiek kitose šalyse lik tų naujų užsikrėtimų skaičiaus nėra padidėjimo. Tai tokia, kaip sakyti, mini geroji naujiena. Bet baigiant tas geras naujienas, iš esmės, kas labiausiai neramina, yra tai, kad daug verslų, iš esmės, tik tais gegužę, birželį pajaus tą tikrąjį smukimo mastą, būtent dėl sumažėjusios išorės paklausos, ir aš tą labiausiai kalbu apie pramonę, nes pramonė, kiek matom, na, kovo pabaigoj, smukimas buvo, bet jis buvo nedidelis, netgi kalbant apie balandį, aišku, čia vėlgi skirtingi sektoriai, bet bendras rezultatas ir balandys nebus, pavadinkim, tragiškas ar dramatiškas. Tai jeigu kalbant turbūt apie metinį pokytį, tai gali būti iki 10%. Tai, bet manom, kad gegužė, birželis nebus geresni pramoniai. Ir čia yra didžioji, kaip sakyt, problema, kad vis labiau Lietuvą spaus nebe vidaus, na, karantino problemos, bet išorės paklausos sumažėjimas. Tai šitą tikrai labai vertinam ir atsargiai žiūrim. Kartu suprantam irgi tą žaidimą Europoje, kad tos valstybės, kurios greičiau sušvelnina karantino sąlygas, aišku, jeigu tai leidžia epidemiologinė situacija, tos atsiduria palankesniai situacijai. Ir čia vėlgi yra Baltijos šalių pliusas, kad susitvarkėm pakankamai neblogai, liktais šiai sekundei ir ekonomiką atkuriam pakankamai, na, kaip sakyti, greičiau negu kitos valstybės. Tai vėlgi yra gerai tiek valdžios finansams, na, bet darbių skaičius mažėjimas yra lėtesnis, galbūt jis persikelia į tolesnį laikotarpį, bet tai yra gerai, plius vėlgi, na, ir tai tam tikra dalimi ir pramoniai, ir transportui, ir kitiems sektoriams, tai, kad ekonomika nuima atlaisvinimus anksčiau, yra geros naujienos. Bet rizika taip ta yra, kad ar nebus atsinaujinimų
būtent naujų užsikrėtusiųjų skaičiaus. Ir jau Benas taip pat minėjo, kad kai verslai baiminasi, kas bus ir kaip teks gyventi su koronavirusu, tai yra su infekcija, kuri akivaizdu, jinai niekur neišnyks artimiausiu metu, kol nebus vakcinų, tai investicijos kentės, gyventojų vartojimas irgi bus atsargesnis. Tai tai, kad ta nežinomybė, jinai gyvens su mumis artimiausius mėnesius, ketvirčius ir gal dar ilgiau, iš esmės bus pagrindinis veiksnys, kuris stabdys tą visą ekonomikos vystymąsi. Tai čia vėlgi yra labai subalansuotas, turi būti tiek ir valdžios, ir tarsi mūsų finansų sektorius, ir pačių įmonių elgesys. Tai yra atrasti balansą, kad negalima įnikti į visišką pesimizmą, nes tuomet patys mes įsuksim šitą sniego gniūštę dar labiau. Kita vertus, aišku, irgi negalima būti pernelyg dideli optimistai, nes gali būti, kad po 3 mėnesių mes vėl grįšim į karantiną ar panašiai. Tai čia vėlgi, manau, kad ir verslo turėtų būti vienas iš prašymų valstybei turėti aišku atsakymą, kas bus, jeigu vėl atsinaujins šios infekcijos užsikrėtusiųjų skaičius. Tai yra, ką valdžia darys, ar mes grįšim į tą padėtį, kokį buvo kovo 16, ar bus elgiamasi kitaip. Nes manau, kad verslui tai yra labai aktualu žinoti, ką daryti dabar atidarius verslą po karantino. Kokia situacija pasaulyje, labai trumpai pereinant, tai pagrindinė yra mintis ta, kad užsikrėtimų skaičius, kalbant apie tuos ypač naujus užsikrėtimus, tai yra ne bendras kaupiamas, bet nauji užsikrėtimai, kas yra dešiniam stulpelyje, matot, kad vaidmenį perima iš esmės šiuo metu ne tik atlikęs pasaulis, bet mažiau ekonomiškai stiprios šalis, tai yra atmeskim JAV, visą Europą, tai tebūnė Kinija, nesižeidžia kitos šalis, bet tikrai vaidmenį perima tokios šalis kaip Rusija, Brazilija, Argentina, Indija ir kitos šalis, tai tos problemos tose šalise, jos iš pradžių kentėjo tai, kad ir paklausa, dėl to, kad prasidėjo anksčiau karantinas Europoje, Kinijoje ar JAV sumažėjo, bet ten yra ir vidaus problemos vis labiau didės. Tai čia irgi aktualu turbūt visiems verslams, kurie dirba su šitomis rinkomis. Tai panašu, kad šitos rinkos vėliau pradėjusios kova su koronavirusu gali būti, kad jos vėliau ją pabaigs ir ten problemos bus dar gilesnės. Tai kaip sakyt, tai jeigu dar yra tikimybė, kad skrydžiai atsinaujins į Vokietiją, į Austriją, tai turbūt skrydžiai į Rusiją, į tolimąsias šalis, egzotiškesnės, bus tikrai daug ilgiau nutemti į tolesnę laikotarpį. Taip, lūkesčiai, ko tikisi Europoje gyventojai ir verslas, tai kaip ir galima, panašiai buvo tikimasi, kad lūkesčiai smarkiai krito, bet kurią paėmus Europos šalį, aš įdėjau, kas mums eksportuotojams svarbu, tai yra vokiečiai, švedai, tai vaizdas yra ganėtinai panašus, iš esmės per vieną mėnesį gyventojų ir verslo lūkesčiai smuko iki 2009 metų lygio. Kas yra šiuo atveju blogai, yra tai, kad 2009 metais arba 2008 metais prasidėjo, tai tas smukimas buvo greitas, bet nebuvo toks greitas kaip dabar. Iš esmės per vieną mėnesį nuotaikos tapo labai prastos. Taip, šiek tiek skiriasi nuotaikos verslo ir vartotojų, tai yra gyventojų, priklausomai nuo tam tikros šalies, tai kai kuriuose šalyse, ir Vokietijoje, ir kitose, paslaugų sektoriaus nuotaikos smuko labiau negu gamybos. Švedijoje, berods, irgi gamybos nuotaikos smuko mažiau negu paslaugų sektoriaus. Tai čia vėlgi tos šalis, kurios turi stipresnę pramonę, jos iš esmės bent trumpu laikotarpiu smuks mažiau negu paslaugų sektorius. Nes paslaugų sektorius apskritai jisai negalėjo veikti ir klausimas, kad ir atlaisvinant karantino sąlygas arba kitus apribojimus, tai vis tiek paslaugų sektorius taip greitai į įprastą veiklą nesugrįš. Kapitalo rinkos labai trumpai šiek tiek padėtis stabilizavosi per 3 savaites pastarąsias. Aišku, čia prisidėjo ir centriniai bankai, kurie tikrai elgiasi
labai proaktyviai ir tos 2008-2009 metų klaidos jos nebekartojamos. Aišku, dar daug tų yra, daug tų problemų yra ir, žinot, šiandien Fedo susitikimas vadovų, rytoj vyks ECB vadovų susitikimas. Tai labai nieko naujo nebus pasiūlyta, nes tos priemonės jau šiaip daug jų buvo gyveninta, bet vėlgi, kas aktualu turbūt Europai, tai pirma, kad, na, panašu, kad bus toliau, kaip sakyti, Europos centrinis bankas mažins kriterijus tų obligacijų, kurias gali pirkti ir, na, pirks su žemesniu investiciniu reitingu obligacijas. Taip pat greičiausiai irgi žodiškai, na, labai stengsis eiti prie tos minties, kad mes darysime viską, ką galime ir skirsim tiek lėšų, na, kiek reikės, kad sušvelninti būtent, na, ekonomikos, galimus finansų rinkų padarinius ekonomikai. Tai nes matom, kad vis tiek, jeigu žiūrėti, čia matot vadinamoji CDS kaina, tai kiek vadinasi apsidraudimo kaina nuo kredito nevykdymo, tai jinai vis tiek dar yra istoriškai pakankamai nemažai, jeigu lyginsim per 5 metus. Kita vertus, kaip sakyt, jeigu taip būt pesimistų, tai dabartiniai yieldai, jie yra, na, mažesni negu 2008-2009 metais. Tai vadinasi, kredito rinka, jinai dar neįskaičiuoja blogiausios scenarijus. Tai yra, kaip sakyt, dar viliamasi, kad viskas bus čia pakankamai neblogai. Tai dėl to, kaip sakyt, artimiausiu metu, kur judės skolinimosi kaina, na, nemanau, kad jinai labai kristų, nes vis tiek kol kas ekonomikos tik įžengė į tą vadinamą recesiją. Tai skolinimasis, na, kredito finansų rinkose, jisai gali labai ir nepikti. Kita žinutė, daliai verslo aktualu irgi Euriboras, kuris nors yra neigiamas, bet gal ir viešoje erdvėje ir patys, na, kas žiūrite iš tuos rodiklius, matėt, kad Euriboras, jeigu trumpo laikotarpio, tai ar vienos nakties, ar vieno mėnesio Euriboras, jisai kaip ir beveik liko nepajudėjęs, tačiau 3 ir 6 mėnesių Euriboras, jisai nuo kovo vidurio sparčiai augo. Tai pastarosiam 2-3 dienas yra augimas, yra sustojęs, šiek tiek yra sumažėjęs 3-6 mėnesių Euriboras. Tai čia irgi vienas iš tų, kaip sakyti, problemų Europos centriniam bankui, ką daryti. Ir manau, čia irgi, kaip sakyti, bus artimiausiu metu daroma viskas, kad ilgesnio laikotarpio, na, aišku, santykinai ilgesnio 3-6-12 mėnesių Euriboras grįžtų prie įprastinių lygių, nes vis tiek ta vadinamoji bazinė palūkanų norma arba kiek, na, komerciniai bankai turi primokėti už tai, kad laiko indėlių centriniam bankui yra minus 0,5%, tai turėtų būti, kaip sakyti, arčiau šitų lygių Euriboras, tai turi būti Europos centrinis bankas irgi imsis veiksmų, tai visų pirma imsis obligacijų, trumpalaikio obligacijų, didesnio pirkimo, nes viena iš irgi tų priežasčių, kodėl ilgesnio laikotarpio Euriboras yra padidėjęs, yra tai, kad labai daug valstybių skolinasi labai trumpam, na, norėdamos padengti savo finansavimo poreikius, ir kadangi irgi yra padidėjęs ta vyriausybės skolinimosi kaina trumpu laikotarpiu, tai, na, tai irgi, kaip sakyti, šokdina Euriborą 3-6-12 mėnesių. Taip pat irgi atspindi, na, kaip sakyti, didesnė kredito rizika tarp klientų ir tarp bankų, nes bankai irgi, kaip sakyti, vieni kitiems skolinti ilgesniam laikotarpiui yra atsargesni, juolab, kad vėlgi yra, skaičiuojant Euriborą, imami ir pietų Europos bankai, ir šiaurės Europos bankai, tai situacija irgi yra ne vienalytė. Bet manom, kad artimiausiu metu 3-6-12 mėnesių Euriboras turėtų pradėti judėti žemyn ir labiausiai dėl Europos centrinio banko veiksmų ir, na, šiek tiek tos mažėjančios įtampos likvidumo rinkoje. Taip, Europos, mūsų SEBO prognozės, ko mes tikimės Europoje artimiausius 2 metus, tai mūsų grupė tikisi, kad eurozonos ekonomika smuks minus 8,7% šiemet, kitais metais bus atšokimas,
5,6 procentų. Vėlgi, čia turbūt prognozės tas tikslės eiti labai sudėtinga, nes jos nuolat yra atnaujinamos priklausomai nuo to, kaip atsidaro ekonomikos ir irgi, kaip Benas minėjo, dabar klausimas iš esmės jau tiek antras ketvirtis daugmaž jau galima įsivaizduoti, kiek koks čia bus smukimas. Dabar vienintelis klausimas ir pagrindinis yra, kas bus trečią ir ketvirtą ketvirtį. Ir nuo to iš esmės skiriasi tos prognozės, kiek čia mes galime smukti. Tai ir vėlgi mūsų SEB grupės prognozės, jos artimiausių metų dar bus atnaujintos, tai žinau, kad švedai taip pat ketina sumažinti eurozonai dar labiau ekonomikos smukimą prognozę artimiausių metų, tai jos bus dar bloginamos. Kas mums aktualu Lietuvai, tai na irgi yra labai svarbu, kuo artimiausių metų baigsis dėrybos dėl ES ekonomikos gaivinimo fondo, to vadinamo Recovery Fund, kur kalbos yra iki 1 trilijono eurų paramos. Ir na vis tiek, kaip sakyt, norisi, kad būtų perinama prie konstruktyvesnių veiksmų, nes na, ta įtampa tarp šiaurės ir pietų šalių, jinai stabdo aktyvesnį paramos teikimą na, bendru mastu Europoje. Einant prie Lietuvos, tai sutinku, kad Lietuvoj sąlygos, na, jeigu žiūrim taip paprastai, koks yra naujų užsikrėtimų augimo skaičius, imu 5 dienų svertinį vidurkį, tai Lietuva atrodo pakankamai neblogai Europos kontekste. Iš esmės, austrai, čekai, kurie vieni pirmųjų atnaujino sumažino karantino reikalavimus, tai mes sekam paskui juos, tai prielaidos yra, tikrai naujų užsikrėtimų skaičius yra sulėtėjęs šiai dienai. Ką matom iš einamųjų duomenų, čia yra labai, kaip sakyt, dabar yra labai populiaru šitą daryti ir labai reikalingas dalykas, kuo daugiau turėti tų einamųjų duomenų apie tai, kokia yra šiai dienai ekonominė situacija būtent iš tų trumpųjų duomenų. Taip, elektros suvartojimas, čia vėlgi turbūt daug kas skirtingai interpretuoja, vieni išima savaitgalius, kiti neišima, vieni įtraukia Velykas, kiti neįtraukia Velykas, tai aš, ką aš darau, tai yra metinis pokytis, žinoma, eliminavus Velykas ir mo skirstimo tinklą ir stambius vartotojus. Tai elektros suvartojimas, sakyčiau, yra šiek tiek teikia tam tikrų optimizmo vilčių, kad tas smukimas, na, tam vadinama hardiniam sektoriui pramonė, jisai nebuvo labai didelis. Kaip matot, kairiai viršus štinis stulpelis, taip galit klausti, kodėl stambus vartotojai buvo -35% elektros suvartojimas 14-15 savaitę, tai daugiausia susiję su Orlen Lietuva buvo gamyba. Ir patys viešai buvo skelbę, buvo sustabdę, matot, gamybą atnaujino, iš karto yra padidėjęs elektros suvartojimas stambiam verslė. Jeigu imant skirtimo tinklą, tai taip, niriausia buvo 15-16 savaitė, na, matom smukimą apie -6%. Turint omeny, kad pramonė suvartoja 40% elektros, na, sakau, tai panašu, kad kol kas pramonė taip yra apie galbūt -10%, bet na, nėra, kaip sakyti, visiškas kolapsas, jeigu taip grubiai. Kitas rodiklis – gamtinių dujų suvartojimas Lietuvoje. Irgi jisai, na, toks, kaip sakyti, teikiantis irgi tam tikrų vilčių, kad ta pramonė irgi nėra labai dideliam smukime, nes jeigu žiūrėti metinį pokytį gamtinių dujų suvartojimo, tai metinis pokytis Lietuvoje buvo, na, iš esmės apie 0%. Čia vėlgi galima skripti į Jonavos dujų skirstimo stotį, kas yra iš esmės Achemos duomenis, galima sakyti, tai čia gal nesižiais Achema, bet galima pamatyti, kad jie dirbo na, savo įprastų režimų daugmaž. Irgi kitų įmonių dujų suvartojimas, kas daugiausia naudojama garo gamybai, na, irgi buvo, pavadinkim, arti nulio. Tai irgi, kaip sakyti, šiek tiek raminantis duomenis. Nedarbo rinka, registruotas nedarbas, irgi pavadinčiau, kol kas viskas einasi truputį geriau negu tikėtasi, nes jeigu net palyginsim su kitom Europos šalimis, Lietuvoje registruotas nedarbas yra padidėjęs 2 procentiniais punktais,
Tai aišku, tai yra 30 tūkstančių žmonių, yra skaudu, bet mastai kitose šalyse yra netgi didesni. Tai čia toks rodimas, kad prastovų sistema yra suveikusi, socialinės apsaugos sistema yra suveikusi, tas pirminis stabdis, bet žinoma, kaip sakyt, kai matom, kad verslas susiduria su realybė, kai pajamos neatsistatys į buvusį lygį labiausiai paslaugų sektoriuje, tai bedarbių skaičius jis tikrai eis į priekį. Ir paskutinis nedarbingumo pažymėjimai, ką teikia sodra, irgi yra pavyzdys, kad karantino sąlygos švelninamos, žmonės grįžta į darbus, tai per praėjusią savaitę naujų išduotų nedarbingumo pažymėjimų skaičius iš esmės jau buvo panašus kaip ir prieš metus. Tai irgi, kaip sakyt, toksai suteikia jausmą, kad grįžtam, na, šiek tiek yra grįžimas į prastinę darbo rinkos padėtį. Taip, trumpai naujausiai duomenis. Vakar buvo paskelbti mažmeninės prekybos Lietuvoje rezultatai. Tai kovą mažmeninė prekybos smuko beveik 6%. Atvirai pasakant, tai buvo geriau negu tikėjausi. Galvojau bus apie minus 10 maždaug procentų. Nustebino prekybą ne maisto produktais, nes na, turint omeny, kad 16 iš 31 dienos nebuvo galima prekiauti fiziškai. Tai 14% smukimas ne maisto produktais, manau, yra tikrai geras rezultatas ir panašu, kad na, internetinė prekyba ir kiti, internetinė prekyba davė nemažą atsvarą būtent smukimui fizinėse vietose. Tačiau, ko laukti artimiausių metų, tai manau, kad žinoma, kad metinis pokytis jisai negrįž iki metų pabaigos į teigiamą pusę, nes vartotojų nuotaikos jau smunka. Smunka, aišku, dar mažiau negu Europoje, čia irgi toks yra paguodžiantis veiksnys, bet sakau, yra labai toks jausmas, na, kad gegužė, birželį, kai pramonė, dar labiau transportas ir ypač statybų sektorius vėlesniais mėnesiais pajausta tikrą įmastą smukimo, tada nuotaikos ir tikrieji rezultatai bus prastesni. Šiaip grafikas įdomumui dešinėje pačioj ištraukiau, kiek kovo mėnesį augo tam tikrų pardavimų kiekiai, tai na, tiesiog čia, kaip sakyt, galbūt nuotaikai pagerintai, avižų kruopų augimas 835%, perlinių kruopų 150%, na ir visų kruopų, tai yra pardavimai augo dvigubai, tai na, puikus, kaip sakyt, puikus rezultatai grūdų perdirbimo bendrovėms. Taip, dar trumpai apie pramonę, irgi turim rezultatus už kovą, aš apie ją kalbėjau, kad buvo geras rezultatas visai palygint, tai pramonė atmetus naftos perdirbimo veiklą buvo plus 0,3% kovo mėnesį. Kas ją ištraukė, tai ištraukė, nepavadinkim, to, ko labiausiai reikėjo žmonėms kovą, tai reikėjo popieriaus, reikėjo maisto. Plastikų gamyba, na, tai irgi turbūt susiję ir su pakuotė, tai yra maistui su kitom priemonėm, kas labiausiai smuko ar neramina, baldų gamyba yra minus 13%, tai yra jau bene viena iš didžiausių pramonės šakų Lietuvoje ir, na, normalu, kad tiek kova, tiek balandį ikėjai dirbant ir tiksliau vartotojams perkant mažiau, tai šitas sektorius artimiausių metų, na, darys tikrai neigiamą įtaką Lietuvos BVP-ui, na, tikėkime, kad, kaip sakyt, kad IKEA pirkėjai grįž artimiausių metų Europoje ir likusiose šalyse. Ko tikimės iš Lietuvos? Lietuvoj, na, tokį turim tą optimistinį scenarijų, tai prieš 3 savaitės, taip kaip kalbėjome su jumis tokiam webinare, tai mūsų prognozė buvo minus 6%, tai dabar jinai tapusi mūsų optimistinė prognozė. O pagrindinis scenarijus yra minus 9,2% smukimas šiais metais. Kur yra skirtumai? Iš esmės, rytoj skelbs statistikos departamentas pirmo ketvirčio BVP įvertį. Tai galvojam, kad na, tai pesimistiškai žiūrint, buvo smukimas minimalus arba buvo gal net ir pliusas pirmą ketvirtį, nes labai stiprus buvo pirmas ir antras šių metų mėno. Tai gali būti, kad na, išvysime ne visai blogą BVP rezultatą rytoj. Dėl antro ketvirčio irgi, kaip sakyti, daug jau klaustukų neturim. Labiausiai, kaip sakyti, visiškai neaišku, kaip bus trečią ir ketvirtą ketvirtį. Tai dėl to vat, ir skiriasi optimistinis ir pesimistinis scenarijus.
Tikėtina, kad na, tas pagrindinis scenarius jis yra realistiškesnis, nes trečią ir ketvirtą ketvirtį panašu, kad na, taip greitai neatsigausimo. Kodėl? Kaip minėjau, kad faktas negrįž paslaugų sektorius į tai, koks buvo lygis prieš metus, bet turėsim tikėtina ir pramonės, ir transporto sektoriaus minusinį pokytį ir trečią ketvirtį, ketvirtą ketvirtį. Taip ir darbo rinka. Darbo rinkoje taip pat pagal tą pagrindinį scenarijų manom, kad nedarbas ūktels maždaug iki 10%. Šiais metais iš esmės galvojam, kad antrą ketvirtį augimas bus, jis nebus dar visiškai didelis, o pikas bus pasiektas nedarbo šių metų pabaigoje ir nuo kitų metų pirmo ketvirčio pradės lėtėti, pradės matyti mažėti nedarbo lygis. Tai toks irgi, kaip sakyti, galbūt net šiek tiek, na, toks manom, kad tikrai suveiks tie visi saugikliai daug geriau negu 2008 metų krizės ir, na, išvengsime nedarbo lygio arti 20%. Juolab, kad irgi, kaip sakyti, kad prieš 12 metų tai turėjom labai didelį smukimą statybų sektoriui, tai čia turbūt ir valstybės vaidmuo yra saugoti statybų sektoriui, nes statybų sektoriui 2008 metais iš esmės darbuotojų skaičius susitraukė beveik trečdaliu, jeigu gerai pamenu, tai na, kaip sakyti, reikia tam tikrus sektorius tikrai saugoti. Vidutinis metinis darbo užmokesčio, na, mūsų prognozė, kad šiais metais algos augs 0,3%, pliusą duos viešasis sektorius, kuriame algos aišku nemažės, bet na, mažės darbo užmokestis privačiam sektoriui. Vis tiek yra jau, kaip sakytų, pranešimų apie mažesnės algas, mažinamas algas, tai tikėtina, kad tai artimiausiais mėnesiais gali ir labiau įsibėgėti. O kitais metais, tai manom, kad bus scenarius, vėlgi, jeigu turint tą atšokimo scenarių, tai manom, kad valstybės sektorius kitais metais, pavadinkim taip, užšaldys algas, arba bus minimalus augimas, bet privačiam sektoriui kitais metais turėsim tam tikrą atšokimą. Taip, ir žiūrint į ateitį, ir tą artimiausią ateitį, taip, sakyti, kiek galima žiūrėti, tai labai panašu, kad gegužės pradžioje vidury įžengėme tą trečią ekonomikos atlaisvinimo etapą, kurį yra paskelbusi vyriausybė. Tai yra, kad na, atnaujinami ir skrydžiai, dalis skrydžių iš Lietuvos ir Lietuvą, atnaujinami, na, nebelieka jau prekybos apribojimo, čia kas liečia ir turgavietės, ir likusias paslaugas, planinės operacijos, galbūt, kaip sakyti, gegužės antroji pusė ir maitinimo įstaigoms bus mažesni reikalavimai. Daug šiandien minėjau apie pramonę ir transportą, tai manau, kad gegužė ir birželis nebus geresni už balandį, o gali būti dar net prastesni, kas yra didžiausia baimė. Kitas sektorius, kurio nepamirštam, tai yra žemės ūkis, kuriame labiausiai šiuo metu skauda. Pavadinkim, taip gal skauda šiuo metu ir pienininkams, bet kas yra taip makro požiūrį daug svarbiau, tai yra augalininkystės sektorius. Turbūt, na, matot, kokie orai, tai kad visas balandis buvo tušęs lietaus, tai buvo nuotaikos, kad šių metų derlius gali būti labai geras, kalbant apie žeminius pasėlių plotus, matant ir jų būklę, bet tai, kad lietaus labai trūksta, na, gali būti, kad čia irgi susiformuos tos problemos, kurių nereiktų, liktais artimiausių metų lietaus yra žadama, kiek žiūrint į žemėlapis, bet čia irgi, kaip sakyti, labai labai toks sektorius, kuris atrodė gerai, bet rizika didėja. Na ir galiausiai, kaip sakyti, yra ekonomikos skatinimas, kurio reikės ir tų priemonių gyvendinimo, na tikėkime, kaip sakyti, bus naujų priemonių, toliau siūloma ir valstybė nepamirš verslo. O apie tą paramą pakalbės Rūta toliau. Taip, ir dėkui, vėliau dabar gal klausimų yra. Taip, ačiū Tadai. Pasižiūrime, ar mes turime klausimų. Kol kas nematau, bet minėjai, aš tada užduosiu, vėl pradėsiu nuo klausimų ir gal vėliau ateis ir iš auditorijos. Minėjo, jog prekybos smukimas buvo tik 5,7% mažmenyje ir tik 14% ne maisto produktais.
Iš tikrųjų, ir mane asmeniškai turbūt šiek tiek teigiamai nustebino turbūt toks mažas kritimas, tikėjausi asmeniškai didesnio, nes tai bylojo ir mūsų matoma statistika, kurią prieš kurį laiką irgi publikavome apie kortelių atsiskaitimus. Ar gali pakomentuoti truputėlį tas sąsajas tada turbūt dėl prekybos kritimo, tai perėjimas turbūt suprantam, kadangi parduotuvės uždarytos, buvo pereita prie elektroninės prekybos, bet kortelių atsiskaitimai lyg irgi to neatspindė, nes ten kritimas gan ženklus buvo. Tavo komentaras, bandant sujungti tuos parametrus. Dėkui. Kortelių atsiskaitimas, žinau, kad panašiai rodė, kad pirmą, antrą karantino savaitę dar nebuvo toks žymus nuosmukis. Jis prasidėjo antrą savaitę, bet buvo augimas pirmą, antrą savaitę kovo, tai yra dar prieš karantiną. Tai didysis smukimas prasidėjo trečią, ketvirtą karantino savaitę, kas jau yra iš esmės balandžio pradžia. Tai tada mes matėme minus 60% iš esmės atsiskaitimuose per posus. Tai čia yra labai aiški indikacija, kad balandžio mėnesio prekybos duomenys bus labai negeri, nes kiek irgi esu matęs dabar už trečią savaitę balandžio, kas yra penkta karantino savaitė. Iš esmės taip, velykų metu šiek tiek padidėjo, bet tai nebuvo didelis pagyvėjimas atsiskaitimų, kas reikštų prekybos apimtis. Tai pirmas tris savaitės atsiskaitimai kortelėmis buvo minus 50, minus 60% per metus pokytis. Tai tikrai nemažas, nes suprantama, kad tuo metu veikia tik tais prekybos tinklai, kas prekiauja maistu, vaistinės ir degalinės. Tai koks yra mano lūkestis, koks galėjo būti smukimas balandį, tai aišku, vertinant tai, kad jau daugiau negu savaitę galima prekyba toms parduotuvėms, kurios turi atskirą įėjimą. Čia praus buvo nuo už praeito ketvirtadienio, o nuo praeito ketvirtadienio jau tos parduotuvės gali veikti. Tai balandis irgi, kaip sakyt, pabaiga, jinai yra jau yra geresnė, bet bendras smukimas balandį bus, manau, apie 20%. Ačiū, Tadai. Klausimų mūsų žinučių skiltį aš daugiau nematau. Tai tada po sekančio pranešėjo mes turėsime dar tokią apibendrintą, turbūt galim turėti klausimų sesiją, galbūt tuo metu dar būtų klausimų. Na, o dabar aš kviečiu Seb Banko finansavimo paslaugų departamento vadovę mūsų, Rūtą Gucu, kolegę, pristatyti ekonomikos skatinimo kryptis ir priemonės Lietuvoje. Taigi, Rūta, žodis tau. Ačiū Viliui, ačiū Benui už pristatymą, taip pat ir Tadui, liko paskutinė dalis, kuris susijusi tiesiogiai su verslu, pagalba, tai trumpai perbėgsiu. Noriu pabrėžti, kad mes šią ekonomikos kryptis ir priemonės jau pristatinėjom pirmą kartą prieš 3 savaites, balandžio pradžioje. Tai tie, kas jau matė, tai bus tiesiog situacijos atnaujinimas, o kas nematė, tai tikimės labai, kad užsifiksuos pagrindiniai svarbus jum akcentai iš kiekvienos priemonės. Tai trumpai, visas paketo dydis yra per 2,5 milijardo eurų dydžio. Jis yra toks padalintas į 4 didelės pagalvės, susijusios su sveikatos skatinimu, tiesioginė pagalba, su prastovomis. Na ir 2 paskutinės yra susijusios su verslo likvidumu ir ekonomikos skatinimu. Tai būtent apie pastarąsias 2 aš daugiau ir papasakosiu tolimesnėse skaidrėse, akcentuodama tai, kas yra būtent labai aktualu verslu ir tiem verslam, kurie finansuojasi bankuose. Tai iš tų žinomų 5 esminių priemonių, tai esminės yra tos 3 – palūkanų kompensavimas, lengvatinės paskolos ir garantijos, kurios skaidosi individualios ir portfelinės. Tai apie kiekvieną trumpai. Portfelinės garantijos, kaip žinia, ir dabar jos yra rinkoje, bet atsižvelgiant į COVID-19 situaciją, buvo sukurta priemonė ir jau yra paleista, vadinama PGP2, tai jinai yra laikinai galiojanti iki gruodžio 31 dienos ir tinkanti verslams, kurie yra paveikti COVID-19 ir kurie kreipiasi į savo banką prašydami atidėjimo kredito 6 mėnesiam arba pratesimo. Tai tinka visi kreditai investiciniai apyvartiniai, taip pat ir leasingas ir koks yra pokytis padarytas. Anksčiau buvo taikoma išlyga sunkiajam transportui, dabar šios išlygos nebeliko. Tai
nepaisant to, kad priemonė yra paleista visai nesiniai, bet nėra modifikuojamos, išvelgiant į esamą situaciją. Visai priemonė yra skiriama 425 milijonai, išmokų 85 eurai ir čia yra bankas, dalyvauja kartu su Invega ir formuoja kiekvienas portfelį. Kokia šiandien yra situacija, kad rinkoje yra 13 suaplikavusių į šią priemonę, tik tai du yra kol kas pasirašę sutartys, visi kiti laukia eilėje lygiai taip pat kaip ir mes bankas. Ir labai tikimės, kad šią savaitę gausime iš Invegos atsakymą ir visų greičių startuosime kitą savaitę su šios priemonės jau įgyvendinimu, tai yra portfelių pildymu. Kita garantijos rūšis yra individualios, tai jos yra pamodifikuotos irgi atsižvelgiant į veiklos palaikymo specifiką, susijusią su COVID-19. Tai vienintelis skirtumas, koks yra nuo portfelinių, kad čia yra skiriama ne restruktūrizuojamam kreditam, kur siūloma kreditą 6 mėnesiams atidėti, bet yra skiriama naujiem kreditam, kur būtent reikalinga verslo palaikymu. Ir tai yra konkrečiai jau dalyvauja verslo subjektas kartu su Invega ir banku tarėsi dėl konkrečių sąlygų. Tai yra labai panašu kaip portfelis, bet galbūt laiko prasme ir specifika, kam skirta, šiek tiek įsiskiria. Priemonė lygiai taip pat kaip ir portfelinės galioja iki gruodžio 31 dienos. Turbūt labai svarbi priemonė yra skirta verslams, kai ypatingai šioje šviesoje, kai yra galiojantis moratoriumas, kurio dalis ir esame mese bankas, kai gauna kreditų atidėjimo 6 mėnesiam, verslai gali kreiptis į Invega ir gauti palūkonų kompensavę lygiai tam pačiam laikotarpiu 6 mėnesių. Tai aktyviai kviečiam naudotis, ypatingai tiems, kam reikalinga atstatyti likvidumą ir suvaldyti laikinus sunkumus. Tinka lygiai taip pat investiciniam, apyvartiniams, finansiniai nuomai, tačiau yra išlyga dar vis dėl sunkio transporto, bet turbūt galbūt drąsiai pasakysiu, kad žinome, kad yra modifikuojama ir ši dalis susijusi su sunkiuoju transportu ir turėtų būti trauktas ir sunkusis transportas bei nekilnojamo turto vystytojai, taigi palūkanų kompensavimo apimtis sektoriam irgi turėtų padidėti. Na ir paskutinis mes pavadinom jį priedu, bet iš tikrųjų, sakyčiau, toks yra geras priedas, kuris irgi yra per paskutinės 3 savaitės gerokai pakoreguotas. Šiai priemonei Invegos yra skirta pinigų 50 milijonų, tačiau yra svarstoma padidinti antrą tiek iki 100 milijonų. Ir kokia geroji žinia, yra suma padidinta nuo 100 tūkstančio per vieną verslo subjektą iki 1 milijono. Šios paskolos bus dalinamos tiesiog Invegos lėšomis per visus tarpininkus, kurie suaplikuos dalyvauti šioje programoje. Programa šiek tiek trumpesnė negu kitos, kurios galioja iki metų pabaigos, iki Liepos 31, nes tai yra susiję logiška su tuo, kad tai yra susiję su likvidumo paskolų, tai yra su trumpalaikiu problemų sprendimu. Šiek tiek yra pagoreguoti ir kriterijai skolos gavėjų, jie yra pašvelninti. Jeigu anksčiau buvo apyvarta kritusi reikalaujama 60%, daugiau kaip 60, tai dabar užtenka daugiau kaip 30. Taip pat sušvelnintas reikalavimas dėl darbuotojų išlaikymo, jeigu buvo 70% mėnesio pradžioje, tai dabar yra pakoreguota į 50. Ir buvo reikalavimas, kad įmonė turėtų būti traukta į VMI sąrašą. Tai to reikalavimo nebeliko, bet turi išlikti sąlygas svarbi, kad įmonė neturėjo sunkumų 19 metais. Tai yra, jinai yra tiesiogiai paveikta būtent su COVID-19 virusu ir nėra, tai yra nesusiję su senomis problemomis. Tai pabaigai norėčiau pakviesti jūs iš tikrųjų labai aktyviai naudotis tiek banko siūlomais moratoriumo išlygomis ir privalumais tiek, ką Invega siūlo portfelinės ar individualios garantijos, lygiai taip pat Invego siūlomis likvidumo paskolomis bei palūkanų kompensavimu. Tai visas šitas paketas, nors ir drįstam pripažinti, jisai vėluoja šiek tiek, tačiau manome, kad verslai, nelaukdami verslo paramos paketų programų įgyvendimo, jau aktyviai kreipėsi į bankus savo, tą matome ir mes. Ir mes aktyviai jau tai dirbam 1,5 mėnesio ir darom atidėjimus ir kalbame su savo klientais. Tai ačiū už dėmesį ir laukiam klausimų. Tai nuoširdžiai dėkoju Rūtai už tikrai tokią glaustą apžvalgą. Nu, savęs tikrai galiu pridėti iš tikrųjų, kad ta diskusija tiek su Invega,
tiek su Finansų ministerija, Ekonomikos ir inovacijų ministerija, LBA nariais, Lietuvos bankų asociacijos turiuomenį nariais. Iš tikrųjų, jinai yra super aktyvi, labai dinamiška, sąlygos priemonėse keičiasi ko ne savaitę, kas savaitę. Tai iš tikrųjų, vertinant bendrai, kaip per metus, tarkim, jeigu palyginti tokių diskusijų tempą, tai jis yra milžiniškas, greitas, bet tikrai nepakankamai greitas, siekiant, kad ta parama pasiektų verslą. Ir nemažai tų sąlygų, kurios yra sušvelnintos ir kurias minėjo Rūta, iš tikrųjų yra ne be bankų iniciatyvos, kur mes kreipiamės į ministerijas, išsakydami savo nuogąstavimą, kad parama nebus efektyvi pakankamai ir siūlydami savo pokyčius. Tai aš vėl atsidarau mūsų žinučių langą ir matau klausimą Rūtai, jog Invega puslapyje nėra informacijos, kad SEB bankas būtų pasirašęs sutartį turbūt dėl verslo finansavimo, tai yra likvidumo paskolos. Tai Rūta, tavo komentaras. Gerai, tai galiu atsakingai pasakyti, kad esam praeitą savaitę paraišką, kaip ir kiti dalyviai pateikė ir esam dabar vertinimo stadijoje. Ir lygiai taip pat tikimės šią savaitę, vėliausiai kitos savaitės pradžioje gauti atsakymą, kad esam tinkami dalinti Invegos paskolos būtent COVID-19 paveiktiem verslam. Taigi dalyvaujame dviejose programose – portfelinėje ir Invegos paskolos. O kada planuojame pasirašyti sutartį? Labai labai noriu būti optimistė, kad kitą savaitę mes jau būsim pasirašę. Galiu patikinti, kad iš verslų gauname užklausas, mes jas registruojame, jau yra sudarinėjama eilė ir mes tikrai pasiruošę ir visa verslo komanda, lygiai taip pat kaip ir verslai, laukiame šitų dviejų priemonių įgalinimo per mūsų banką. Dėkui. Klausimas iš klausytojo, ar SEB bankas brangins esamų paskolų palūkanas klientams, kurie visada vykdo savo įsipareigojimus? Galiu aš atsakyti. Tai galiu atsakingai pasakyti, kad mes tikrai šitą padėtimę tokia nesinaudojame ir verslai susidarė su sunkumais, vat ką dabar darom atidėjimus, mes palūkanų kainos tikrai neperžiūrim ir nekoreguojame. Kas liečia naujuosius skolinimus, tai šitoj šviesoje žiūrėdami, kas darosi su skolinimosi kaštais ir panašiai, tai galiu atsakingai pasakyti, kad didžiulę dalį krūvio mes pasiemam sau ir žiūrim ilgalaikę perspektyvą, nes mes visgi esame bankas, kuris norime dirbti ilgalaikiai perspektyvai su esamais klientais ir tikrai labai vertinam tą partnerystę, nepaisant to, kad šio trumpalaikiai situacijai yra iš tikrųjų nesuvokiami dalykai vyksta, kas su kainodarom, su rizikos premium tarp bankų, tom pačiom palūkanų normom ir panašiai. Tai aš tik pantrin galiu iš tikrųjų tiek pagal moratoriumą pertvarkomoms paskoloms, tiek ne pagal moratoriumą, jeigu įmonė netitinka moratoriumo kriterijų sąlygų, bet vis tiek mes ilgalaikės paskolas ar limitus, kur yra numatyti grąžinimai, pertvarkome, suteikdami atostogas grąžinimams, mes nei vienai sutarčiai nesame pakeitę kainodaros ir neplanuojame jos keisti, bei įsipareigojame ir tai yra mūsų, kaip čia pavadinti, viešas turbūt pažadas, viešas įsipareigojimas iš tikrųjų padėti verslams, nepaisant to, jog finansų rinkose ir tadas mūsų ekonomistas rodė, yra tikrai nemaži sukrėtimai. Kitas klausimėlis, ar overdrafto pratesimas yra naujas skolinimas ir ar bus didinama pinigų kaina? Rūta, tu paimsi, ar man atsakyti? Galiu pakomentuoti. Overdrafto pratesimas kaip ir iš esmės būtų traktuojamas kaip atnaujinimas. Ir jeigu čia referuojama į Invegos, ar tai yra kompensuojamas, ar ne dalykas, tai su overdraftais yra klausimas atviras ir kol kas jisai nėra įtrauktas į tą kompensavimą. Kas liečia mūsų situaciją, jeigu mes žiūrim, jeigu tai trumpalaikis pratesimas būtų, tai mes iš tikrųjų su kiekvienu klientu individualiai tariamės ir jeigu tai yra trumpas pratesimas, tai kiek įmanoma stengiamės tą kainą išlaikyti ir tikrai to krūvio nepakelti verslui. Ir matome patys verslai tą patį daro, iš tikrųjų yra, jeigu neužtikrintumas, matydami, kad vieniem metam pratesti kainą šiek tiek koreguosi nei tą pusę ir nežinomybę, tai sutinka trumpesnėm atkarpom tą dalyką daryti. Tikrai taip, aš tai labai teisingai Rūta pakomentavai, aš gal tik papildysiu. Taip, iš tikrųjų, kredito limito, overdrafto, ar kredito linijos, ar ilgalaikės paskolos, jeigu yra likutis pratesimas,
bankas mes traktuojame kaip naują kreditą, nes terminas suėjo, kuris turėjo būti grąžintas. Mūsų vidinėje, pavadinkim, finansavimo struktūroje mes skaitome, kad paskola yra pasibaigusi, jos pratesimas yra naujas sandoris, nauja sutartis, galimai naujom sąlygom, priklausomai nuo rinkos, priklausomai nuo ekonominės situacijos ir nuo įmonės būklės. Tai visiškai atskiras susitarimas tarp banko ir įmonių. Ir be abejonės, kiekvieną situaciją žiūrime individualiai, nėra jokios iniciatyvos iš mūsų pusės naudojantis, pavadinkim, situaciją kažkaip keisti kainodarą. Tačiau, aišku, situacija finansų rinkose, jinai nepalieka be poveikio ir mūsų šitų susitarimų. Mes turime reaguoti, nes atitinkamai ir banko finansavimosi kaštai lygiai taip pat auga. Ir tada rodė skaidrę būtent apie skolos vertybinių popierių pajamingumo pokyčius. Mes matome ir vyriausybės VVP pajamingumai yra išaugę 40-30 bazinių punktų, tai yra 0,4-0,5%. Tai be abejonės ir atspindi kredito rizikos maržos išaugimą ir tą vadinamą skirtumą tarp labai saugių turto klasių, tai yra kas VVP ir įmonių finansavimas. Klausimas. Jei verslas vykdo įsipareigojimus, ar atiminės pinigus ir mažins paskolas, jei bus nevykdomi finansiniai rodikliai? Galiu pakomentuoti. Taip, Rūta. Tai iš tikrųjų atsakingai mes elgiame šito klausimu. Nėra jokių intencijų mažinti limitus ir jeigu mes matom situaciją, kad likvidumui reikalingas, vadinama, tą pagalbę palaikyti, tai tikrai nėra jokių mūsų dienotvarkiai numatytų klausimų, suėjus limitų juos mažinti ar juos iš viso nebetnaujinti, pratesti. Ir lygiai taip pat, kas liečia sankcijų, mes kiekvieną situaciją žiūrim ir nėra irgi tikslo iš šitos situacijos mums pasipelnyti ir uždirbti ar atitinkamai kompensuoti savo padidėjusius kaštus. Bankas niekada, aš tik papildysiu Rūtą kolegę, iš tikrųjų, kad bankas niekada neturi tikslo nutraukinėti sutartį ar mažinti. Mums geriausia paskola yra, kur yra tinkamai vykdoma ir jinai yra nuosekliai mokama ir gražinama. Mes puikiai suprantame, kad situacija yra neįlinė ir didžiaja daliminė dėl įmonės kalties, o dėl vyriausybių sprendimų, dėl tikrai pandemijos pasaulyje, tai jokių būdų galima atvirai pasakyti, kad mes netaikysime sankcijų dėl vienų ar kitų sąlygų pažeidimų sutartyse, kovenantų pažeidimų. Tokios situacijos pagrindu ir gimė tarp bankų susitarimas, moratoriumas, jokiom kitom aplinkybėm turbūt net negalima būtų pagalvoti apie tokio moratoriumo susitarimą. Tai apie tokį moratoriumą, tai iš tikrųjų bankų įsipareigojimas padėti verslams, netaikyti sankcijų dėl vienų ar kitų sąlygų pažeidimo, o tikrai kartu spręsti susidariusią situacija, krizė, kuri, kaip minėjau, yra ne dėl verslo kalties ir tame tarpe, aišku, ir ne dėl banko kalties, bet turime kartu bendrom pastangom ją įveikti. Skaudi 2008 metų patirtis, taip, na, turbūt belieka tik tai skėšio trankom ir pasakyti, kad 2008 metai buvo visai kita situacija, visai kita krizė, kitokia. Tie garsų žodžiai keturi, kurie yra vieni brangiausių, kaip daug kas sako, it's time is different, this time is different, tai vienareikšmiškai 2008 metų situacija buvo kitokia, buvo labiau likvidumo ir finansinė krizė. Šioje situacijoje turbūt ir bankai, reikia pripažinti, išmoko skaudžią pamoką ir labai brangią pamoką. Ir šitoje situacijoje mes vertiname, kad elgiamės tikrai kitaip. Daugiau klausimų aš nematau, mes matau, esame 5 minutės prieš numatytą laiką, tai tilpome į mums suplanuotą laiko grafiką, tai kadangi daugiau paklausimų iš mūsų klausytojų nematau, tai aš dar sykelį noriu padėkoti mūsų prezentuotojams, tai Benas Adomavičius, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto strateginio valdymo modelio vadovas, Tadas Povilauskas, banko ekonomistas ir Rūta Gucu, finansinių paslaugų teikimo
finansavimo departamento vadovė. Tai ačiū Jums už prezentacijas, ačiū Jums, mėly klausytojai, mėly klientai, gerbiami kolegos, iš tikrųjų, kad buvote su mumis, klausėte šių pristatymų, tikėmės Jūs išgirdote įdomių įžvalgų, pasisėmėte įdomių minčių ir mūsų išsakytos žinutės Jums buvo įdomios ir bus naudingos. Taigi ačiū Jums dar kartelį ir ačiū pašnekovams, būkite sveiki. Ir kartu mes veiksime visas negandas. Ačiū. Tikrai taip. Ačiū visiems. Viso geriausio. Iki. Viso. Viso.